Coach, victory today in Kėdainiai, but during the game you didn't look too very satisfied with the team's performance. Well, for sure, especially in the second half, we got on the court like the game was over. Okay, the fact is that the game was over, so you know you don't lose a game when you are by 30 after first half. But definitely, you gotta show the character. You gotta respect the uniform that you wear. You gotta respect the club, everything, and for sure you can get on the court the way how we got in the second half. So you think the reason of the bad play in the third quarter was very good second quarter, and the players already felt that victory is in their pocket? For sure, we got really good focus at the beginning of the game. From the beginning, we were there. We were aggressive. We were playing good team basketball. And second quarter, second half, the fact is that Kėdainiai got on the court more aggressive. And we just didn't respond to that. And that's something that can happen when you play for real. For opponents today, mainly played 5-6 players. Did you feel that your team is more fresh during the match? That's what is interesting. We were much better in the first half, so in the second half they were supposed to be more tired. They were better, so for sure it's not that. But it's just that focus that we didn't keep for 40 minutes. Treneri, rungtynės šiandien tokios antras kėlinys, antra pusė tarsi ir nebloga, antras kėlinys turbūt toks savotiškas košmaras. Na, ar įmanom apskritai vat, su tokiu trumpu suolu, na, rimčiau galbūt mesti rimtesnį iššūkį varžovams, kai galbūt kaip po praeitų rungtynį minėjot ir galvoje yra ir kitų minčių? Aš manau, kad yra labai sunku, bet tikrai įmanoma. Tai mes parodėm antroji rungtynių pusėj. Parodėm, kad nu, nepaisant to išsekimo, nuovargio, vis tiek galima žaisti, galima kovoti, jeigu yra noras, visų pirma, maksimalus noras. Neužtenka žaisti ten beveik pilna jėga, nes tada prarandam kamuolius, tada duodam priešininkam laisvai jaustis aikštėj. Turėjom rimtą pokalbį per pertrauką rungtynių persirengime ir išėjom tikrai visai kitą komandą antroji rungtynių pusėj. Nu, bet galima suprasti ir komandą iš tikrųjų, nes labai visų pirma, dar nesą, gal ta pradžia ir tokia buvo, dar nesam atsigavę po rungtynį su Žalgiriu. Ir tik didelėm tos valios charakterio pastangom sugebėjom nu, išspausti savęs maksimumą. Matėt, žaidėjom pradėjo traukti raumenis, atsirado daug visokių problemų. Tai čia dar tik antros rungtynės. Dabar per trumpą laiką laukia dar dvi rungtynės, tai iš tiesą sakant, man net baisu pagalvoti, kas bus antradienį. Antrajame ketvirtyje kas atsitiko komandai? Na, absoliučiai niekas nepavyko. Ne, nu, tai kaip ir sakiau, jeigu mes prarasim kamuolius lengvus, neatsitveriam po krepšių, nu, tai aišku, yra objektyvių dalykų, kadangi priešininkai ten dviem galvom ūgio prasme pranašesni už mus yra, daug aukštesni, mes neturim aukštų žmonių, turim saugotis baudų, daug visokių dalykų. Bet aš galvoju, antram kelni, nu, mus išmušė iš vėžių daug kas, tai čia neturi būti jokių pasiteisinių, tiesiog blogai žaidom, labai blogai. Ar komandos nusiteikimui ir rezultatui turi įtakos ant Nevėžio komandos krintantis lažybų skandalų šešėlis? Tai be abejo turi, aišku, ir turi, aš galvoju, labai didelės įtakos, ne tai, kad nes niekam nėra malonu būti apkaltintam tokiais dalykais, baisiais dalykais, sakyčiau taip. Ir nu, tikrai yra sunku nusiteikti, įeiti žaisti aikštę, kai visi po kiekvienų rungtynių ištisai išneka, kad čia parduotos tokios, kaip komanda bežaistų, ką bedarytų, visada tas kaltinimai išlieka. Tai aš tikrai su nekantrumu laukiu to ir norėčiau dar pasakyti, kad norėtųsi, kad tas tyrimas, kuris ten pradėtas, vyktų kuo greičiau ir galų galia, kad būtų įvardinti kažkokie ten konkretūs dalykai, kuriuos būtų galima daryti kažkokias išvadas, nes dabar yra uždėta didžiulė dėmė visai komandai, kiekvienam žaidėjui, kiekvienam treneriui, kiekvienam vadovybės nariui. Ir, nu, patikėkit, tai nėra pats maloniausias dalykas būti tokiai situacijai. Jūsų asmeninė nuomonė, galėjo būti kas nors iš komandos narių ar žaidėjų ar kitų narių įsivėlęs į tokius dalykus? Aš pasakysiu taip, aš tikrai pasitikiu visą komandą ir net neįsivaizduoju, net stengiuos neprileisti tokios galimybės, kad taip galėjo būti, bet aišku, teoriškai viskas yra įmanoma. Treneris šiandien praktiškai 5-6 žaidėjai žaidė, kaip bandysit atsistatyti kitų rungtynių? Nu, bandysim, turim
komandoje puikia masažuotoja Žana, turės dėti visas pastangas, kad pakeltų žaidėjus ant kojų, kito kelio nėra. Nežinau, toks grafikas, kad paskutinę savaitę turim sužaist 4 rungtynės. Nu, toks gyvenimas, toks darbas. Galima tikėtis, kad ir jaunimui šiek tiek daugiau minučių galbūt teks. Tai jau jaunimui ir taip tenka daug minučių, aš galvoju, labai daug minučių ir jie turi stengtis pasinaudoti tą minutę.